Naktis bus debesuota, palynos pajūryje ir Žemaitijoje. Pietvakarių vakarų vėjo gūsiai iki 17 metrų per sekundę. Prognozuojama 6-11 laipsnių šilumos. Rytoj dieną bus debesuota su pragiedruliais, saulė švistelės Aukštaitijoje ir Dzūkijoje. Vėjas pietvakarių vakarų 8-13 metrų per sekundę. Numatoma 11-16 laipsnių, Baltijos pakrantėje apie 8 šilumos. Šeštadienį tokia pati temperatūra, vietomis trumpai palis, sekmadienį krituliai gausesni, pūs gūsingi vėjai, įdienojus 10-15 laipsnių. Kitos savaitės pradžioje daugiau kritulių ir vėsos. Vakariniuose rajonuose dieną apie 4 laipsnius, Vilniaus apskrityje 9 šilumos.